Nu gerai, Tadai, pasidalink įspūdžiais iš tos kelionės. Nebe pirma tavo kelionė. Na, tai čia antra kelionė į Filipinus. Labai įdomu vėl atrasti tas pačias vietas, matyti tuos pačius žmonės, ir kurie priima, netgi matyti tuos pačius vaikus, kuriems reikalinga kažkokia pagalba, dėmesys, ir jie bėgioja aplinkui. Ir išties tam vienam kitam žmogui parodytas dėmesys, parodyta pagalba, kurią mes galim suteikti, jinai išties padeda kažkaip suvokti labiau save, kiek ką tu gali padaryti, ką tu gali nuveikti dėl artimo savo. Tai labai kažkaip šiltas įspūdis, šilti žmonės, labai nepriklausomai, kaip jie gyvena, ar gerai, ar blogai. Jie šypsosi, jie džiaugiasi gyvenimu, jie mato daug vilties. Tai labai džiugina, tai praplečia matymą apie žmonės. Tokie, kokie jie yra, kaip galima džiaugtis tuo, ką turi, nepriklausomai, kiek turi. Labai šilta visada. Ką tu galvoji apie komandą, kuri važiavo? Nes važiavo nemažai lietuvių, daugiau negu pernai. Koks tavo įspūdis? Kalbant apie komandą, manau, labai gera komanda buvo. Tiek jinai buvo dar platesnė, dar platesnis spektras žmonių, kurie važiavo, tiek savo kompetencijom, tiek savo gebėjimais, ir tai mus kaip komanda praplėtė, mes galėjom būti pilniau, atlikti ir užpildyti įvairias spragas, įvairias dalis, tiek planuojant, tiek darant, tiek jaučiant žmonės, tiek palaikant vieni kitus, tiek pasiruošiant kažkam klinikom ar patarnaujant vienoje ar kitoje vietoje. Tai komanda buvo, sakyčiau, labai gero dydžio, labai gerai sukomplektuota. Tai tikrai džiaugiuosi tuo, ta komanda, kokia buvo, kokia yra dar šiandien, kadangi tai paskutinė diena. Ir labai geras, labai smagu. Kokia tavo žinutė tiems, kurie galbūt galvoja apie misiją, kurie domisi, kurie svajoja, kurie meldžiasi, ką pasakytum jiems? Sakyčiau, toliau svajokit, melskitės ir važiuokit. Ar misija jinai būtų toli, ar jinai būtų arti pas kaimyną, pabeldusi duris, nesvarbu, bet tas... Aš manau, misija yra tai, kaip mes gyvenam ir kuo mes gyvenam. Tai gali būti artimam, tai gali būti tolimam, galima nukeliauti į kitą pasaulio pusę. Kartais, kad pamatyti, jog tavo kaimynas yra lygiai toks pat žmogus, kuriams reikia dėmesio, ir tu jam irgi turi būti tiesiog žmogus. Tai aš manau, tai labai, labai vertinga. Ir misija yra gerai. Tai yra tom, ko mes turėtumėm gyventi.